Sveiki, čia Haroldas Bobinas. Šiandien aš kalbėsiu apie žaidimo pasaulio kūrimo temą. Tai yra parametrai, žaidimo pasaulio vietos, lokacijos ir tema. Žemėlapio arba lygio planavimas ir tyrimas. Planavimas yra labai svarbus lygių dizaino ir aplinkos kūrimo aspektas. Dažnai kurdami žaidimų lygius bei aplinkas dizaineriai neatsižvelgia į žemėlapio į lygio planą iš viršaus, kurį mes vadiname žemėlapį, planavimą ir tyrimą, ir neskiria laiko gerai apmastyti žemėlapio sandarą bei jo komponentus. Dėl dažno aplaidumo planuojant žemėlapį arba visiško šio proceso vengimo, kas yra neretas atvejis, dažnai iki galo nesutarkiamas dėmesys į pagrindinę žaidimo viziją, scenarijaus ir paties lygio žemėlapio galimybės, įvairių lygio komponentų funkcijas bei darną. Pradėjus skirti daugiau laiko tyrimams ir planavimui, žaidimo dizaineriai dažnai turi daug didesnį šansą užbaigti lygį visų pirma laiku ir iki galo. Pasitikrinami foto nuorodose, jie susidaro viziją, ką tiksliai jie nori sukurti, ir dar prieš įsijungdami lygių generavimo programą, jie žino, ką jie nori sukurti, todėl rečiau jiems tenka taisyti netikslumus arba klaidas, bei pirminė lygio koncepcija, savaime suprantama, mažiau kinta ir ji yra pastovi. Visų pirma, žaidimo dizaineris turi skirti laiko svarstydamas ir pasirinkdamas lygio idėjas, apmastydamas aplinką bei jo komponentus. Žaidimo dizaineris užrašo smulkų darbo eigos planą, gerai apgalvodamas darbo procesų tvarką, kokius modelius bei tekstūras jam reikės sukurti. Tipinis darbo eigos planas susideda iš šių pakopų. Tai yra idėjos nusprendimas ir patvirtinimas, tai yra dizaino tikslo žinojimas, kodėl yra norima sukurti būtent tokį žaidimo aplinką, kodėl norima sukurti būtent tokį žaidimo dizainą ir koks yra žaidimo aplinkos arba žaidimo dizaino tikslas. Lokacijos tyrimas. Tai jeigu mes žaidime, tarkime, kūrime atskirą lokaciją, mes pasidarome jos tyrimą. Mes renkame įvairias nuorodas apie architektūrinį stilių, dienos metą, kurioje būna lokacijas, spalvų paletės ir taip toliau. Foto nuorodų surinkimas. Čia mes renkame jau konkrečias foto nuorodas, arba fotografuojame patys, arba ieškome internete. Taipogi, architektūrinės nuorodas ieškome aplinkos apšvietimo, įvairių detalių, rekvizito. Jeigu, tarkime, mes turime visiškai neutralią, visiškai sterilią detalę, ir mums ją reikia šiek tiek išpurvinti, šiek tiek supurvinti, padaryti ją unikalią. Mes atsidarome foto nuorodą, mes pasižiūrime, kaip tokia detalė atrodo realybėje, mes padarome tam tikrus spalvų korekcijas ir ta detalė atrodo kaip realiai. Jos buvimu žaidėjas aplinkoje patiki ir taip jis įsijaučia į aplinką. Plano iš viršaus sukūrimas. Tai ir būtent yra tas vadinamasis žemėlapis. Tai iš esmės yra planas iš viršaus, kuriame yra pavaizduota visa žaidimo aplinka. Kaip veiks į šį aplinką, reikia atsakyti į klausimus, ir kaip joje naviguo žaidėjas. Kokios yra žaidėjų užduotis šiame lygyje? Taipogi. Šalutinės lygio istorijos sukūrimas. Sekantis komponentas, tai yra, ką žaidėjas ir kiti veikiantis personažai veikia šiame lygyje. Ką jam arba jai, žaidimo herojui arba herojui, reikia čia padaryti. Ir ko reikia išmokti jums pačiam, kaip žaidimų dizaineriui. Tai yra asmenis klausimas, kurį jūs turite atsakyti pats. Ar yra įgūdžių, kuriuos jūs norite išmokti, arba norite tobulinti? Pavyzdžiui, ar jūs, kurdami šį lygį, norite išmokti modelių tekstūros kūrimo, apšvietimo, formavimo ir taip toliau. Sudarinėdami žaidimo planą bei gerai ištirdami jo komponentus, jūs galėsite nebijoti, jog nukrypsite nuo pradinės lygio idėjos ir galėsite susikoncentruoti į smulkias lygio detales, o ne nuolat kintančią, nesuplanuotą visumą. Tapkite, mano pasiūlymas jums yra tapti metodiniu lygių dizaineriu. Kas yra metodas? Metodas tai yra vaidybos technika, kurią atrado vienas iš rusų teatro mokytojų, Konstantinas Stanislavskis. Jis sukūrė savo atskirą Stanislavskio sistemą ir metodas tai yra jos sistemos dalis. Metodo technika reiškia, jog aktorius prisima emocijas ir reakcijas į savo paties gyvenimą ir jas pritaiko savo kūriamam vaidmeniai. Tai yra, jeigu jis nori suvaidinti, jog jis yra liūdnas, jis atgamina savo atmintyje įvykius,
kurie jam galėtų sukelti liūdės ir panašiai. Pabandykite patys mintyse atsidurti aplinkoje, kurią jūs kuriate. Pagalvokite, kaip atrodė ši aplinka prie žaidėjoje atsirandant, kokia yra kiekvieno objekto arba detalės aplinkoje, kurioje jūs esate istorija, kaip ši aplinka susiformavo. Tas pats šiukšlynas, kurį jūs formuojate žaidime, nesusiformuoja atsitiktinai. Atsiminkite, jog kiekviena šiukšlė, kuri atsiduria, tarkime, pakelėje, yra išmetama unikalaus žmogaus. Pabandykite įsivaizduoti kiekvieno objekto kelią į šią vietą. Ir taip jūs patys sukursite unikalią, įtikinamą žaidimo aplinką. Įsivaizduokime, jog mes kūrėme žaidimą, kuriame mes norime pavaizduoti postapokaliptinį pasaulį po atominio karo. Pabandykite įsivaizduoti ir įsijausti savo kūrimą pasaulį metodo techniką. Ir ant lapo surašykite visas jums į galvą atėjusias detalės, ne tokias smulkmenas, kaip ko žaidėjas negali jausti, tai yra kvapas arba įsivaizduojama temperatūra. Skirtingi lygių dizaineriai visiškai kitaip gali įsivaizduoti lygį pagal šias aplinkimės. Vienas atrodys, kad iš tolo turės matytis tokiame lygyje šviečiantis radiacija laukai, kitiems tikriausiai sugriuvę apleisti miestai, tretiems sausakimšos surudijusių automobilių prikimštos autostrados, tarp kurių vaikšto radiacijos paveikti žmonės arba zombiai. Ir nei vienas lygių dizaineris iš tikrųjų nebūtų neteisus. Žinome, jei esminių kūrimo lygių bruožų jums iš anksto neužduoda projekto užsakovas. Tuomet jūs turite atsižvelgti į jo norus ir pageidavimus. Svarbu yra tai, jog lygiai būtų kuriami tikroviškai kuriami ir svarbiausia, kad jie būtų kuriami įtikinamai. Tai yra, jog lygis turi atitikti estetinės ir loginės žaidėjo nuostatas ir jeigu yra kuriamas pasaulis, kaip aš jau minėjau, pavyzdžiui, po atominio karo, jis turi atrodyti grėsmingai, niūriai, jis privalo būti vienaip ar kitaip, svarbiausia, deformuotas ir pakeistas, pakitęs, įsigimęs kažkiek. Todėl šios paskaitos pabaigoje aš jau norėčiau jums duoti užduotį. Sudarykite savo kūrimo lygio planą. Jame nuspręskite, kokius parametrus ir kokią temą jūs ketinate naudoti, bei kokias lokacijas jūs šiame lygyje kurtumėte. Ir ko aš norėčiau, kad jūs suformavę nedidelę istoriją, apie ką yra jūsų lygis, jūs tiesiog padarytumėte planelį, kas tame lygyje, kaip žaidėjas tame lygyje keliaus, kaip atrodys jo planas, padarykite planą iš viršaus, pabandykite surinkti fotonuorodas, pagalvokite apie šalutinę lygio istoriją ir taip toliau.